Lietuvos nacionalinio operos ir baleto teatro tinklalaidė Tekstūra. Sveiki visi, nebeingi scenos menui. Smagu susitikti su jumis Lietuvos nacionalinio operos ir baleto teatro tinklalaidėje Tekstūra. Ir šiuo kart jums puiki progai veikti kartu su mumis 1000 kilometrų nuotolį, 10 valandų skirtumą ir susitikti su viena garsiausių Lietuvos baleto artisčių, nacionalinės kultūros ir meno premijos laurete, sukūrusia daugelį pagrindinių vaidmenų Lietuvos operos ir baleto teatro scenoje ir už jos ribų Egle Špokaitė, kuri dabar įprasmina savo baleto artistės patirtį Jungtinėse Amerikos valstijose San Diego. O per nuotolį Vilniuje su Egle, su kuria esame bičiulės nuo vaikystės, kiemo, nuo smėlio dėžės, taip galima sakyti, kalbėsiuosi aš, LRT klasikos laidų vedėja Gabija Narušytė. Taigi, Egle, smagu tave vėl pažadinti ryte. Tai koks tas rytas atbėga dabar? Labas, Gabija. Šiandien saulėta, vakar buvo lietus, rytoj bus taip pat lietus, bet aišku, man be abejonės yra labai taip pat gera pabūti šiek tiek pusvalandį su Lietuva. Taip, iš tikrųjų, pas mus yra dabar tokia snieginga žiema, kokia ji buvo mūsų vaikystėje. Ir dabar, na, kalbėsime mes tikrai nemažai apie teatrą, apie tavo sceninę patirtį, prisiminsime tuos puikiausius vaidmenis, tavo išgyvenimus ir taip toliau, bet negalime nepakalbėti apie tai, kas vyksta tavo gyvenime čia ir dabar. Tai dabar visų pirma tas, na, karantinas, kurio išvengti neįmanoma ir mes dėl to irgi su tavimi kalbame, tai tas sustojęs laikas. Kaip tave veikia, ar jau apsipratai, na, jeigu įmanoma apsiprasti apskritai? Na, manyčiau ir daugelis turbūt sutiktų su manim, kad šitie metai buvo turbūt sėkmingesni nei kiti ir suteikiantis daugiau galimybių nei kiti metai aktyviem žmonėm. Ir mano šie metai, nežiūrint to, kad kaip ir susiję su tam tikra prastava, bet iš tikrųjų buvo žymiai ir buvo ir dabar yra žymiai aktyvesni negu prieš tai. Ir todėl esu tik tai džiaugsminga, dėkinga ir galvoju, kaip dar tą situaciją išnaudoti. Na, iš tikrųjų, neįtikėtina, aš kaip suprantu, tavo irgi diena prasideda anksti, tu ir dabar čia po mūsų pokalbio eisi į darbus. Ir kai mes kalbėjomės paskutinį kartą kovo mėnesį, ta tavo garsioji frazė, kurią tu sakai, kaip gerai, kad niekur nereikia eiti, bet, na, praktiškai tą pačią dieną jau prasidėjo tas virsmas, toks virsmas, kuris, aš kaip suprantu, tas karantinas tavo baleto įkurtai mokyklai, na, kaip tik tokį davė labai stiprų proveržį, ką tu dabar ir išdalies ir mini. Na, tai sakau, man atrodo, kad vis tiek bet kuriam aktyviam žmonėms su fantazija, žmonėms turimtiems tokį užsiėmimą ir veiklą, kur gali, tai, kuri iš tikrųjų suteikia galimybę pasireikšti tai fantazijai ir aktyvumui. Ne visada mes dar turim tą galimybę, tai mano džiaugsmui, mano pačios vadovaujama mokykla, todėl aš galiu reikštis ir naudoti savo fantaziją įvairiem naujiem žingsniam daryti, bet to žmonės, kurie dažnai konservatyvus nepriima naujų žingsnių dabar, yra žymiai atviresni bet kokiam naujienoms, todėl kad, nu, tiesiog nuobodu sėdėti namuose. Ir, sakykime, meno švietimo srityje vaikai uždaryti namuose taip pat, tėvai daugiau pasiruošė skirti tam dėmesio vaikų, na, visų pirma, tiesiog aktyvumui, visų antra ir tam tikram švietimui, todėl man tai suteikia, nu, mums, man dabar jau visai šeimai tiesiog suteikia labai daug, nu, atsivėrusių galimybių, kas yra iš tikrųjų labai labai įdomu. Ir dabar tik tai galvoju, kaip ne tai, kad kuo ilgiau čia baigtųsi, aišku, be abejonės, nu, vienas iš tokių detalių tiesiog supratimui. Tada, kai mes kalbėjom, buvo kovo mėnuo. Bet nuo to kovo mėnesio mes čia San Diege neturėjom nė karto atsilaisvėjimo nuo to užsidarimo, jeigu Lietuvoje buvo vasara, kuomet žmonės nebenešiojo kaukių, kuomet atsidarė teatrai. Ir įvairūs renginiai. Tai pas mus čia Kalifornijoje, San Diege, iš tiesų visi tie skaičiai tik tai augo ir visi uždarimai arba suvaržymai tik tai po truputį didėjo. Ir va tik tai dabar, gal prieš
porą dienų nuo pačio didžiausio suvaržymo mes esam lyg ir atidaryti, nors iš tiesų labai labai nestipriai, bet lyg ir teikia vilties, kad dabar kažkas vėl naujo pasidarys ir tos galimybės, dėl to, kad iš tiesų nuovargis dirbti daug ir sugalvoti vis naujų būdų, kaip yra įdomu, bet be abejonės yra dalykų, kurie yra esminiai, kurių negalima pakeisti, tai yra gyvo bendravimo negali pakeisti. Tiesiog eilinio komforto, kuris suteikia. Nu, aš tiesiog kaip detalę galiu papasakoti. Va, vaikai, sakykime, ruošiasi konkursam. Taip, mes turim visas pilnas pamokas, priedo visą papildomą aktyvę veiklą, kur yra vaikam yra svarbu, tiem vaikam, kurie siekia tikslų, tiem vaikam, kurie nori. Vyksta konkursai, atsivėrė iš tiesų, jeigu prieš tai buvo daugiausia kažkokie regioniniai konkursai, tik tai kartais vieną kartą per metus mes susitikdavom, sakykime, visos Europos ar visos ten Amerikos konkursė, tai dabar visi konkursai virtualūs tapo ir pasireiškimų vaikam tiesiog, nu, sakykime, pakonkuruoti ir šokti kartu su viso pasaulio vaikais galimybės atsivėrė, bet atitinkamai pasiruošimas turi būti rimtas. O čia pas mus ant diegė ne visada ir saulė šviečia, sakykime, tokiamis sąlygomis, kai mes buvom pilnai uždaryti, mes perkeliam pamokas į lauką. Na, smagu, gerai, pas mus nėra sniego, bet, sakykime, konkurso mes dažnai ruošdavomės, kai laukia buvo apie 12-13 laipsnių šilumos, tai reiškia, kad tai yra atidarytos, aišku, atidaryti visi duris pusiau dalinai lauke. Aš sėdžiu su pirštinėm, su kepurė, su striukė, vaikai su striukėm atidengiam kojas, paskui kojas uždengiam, atidengiam viršų, vaikai su kepurėm ir pirštinėm ruošiasi konkursą. Tai ir iš tiesų vaikam tai yra džiaugsmas, jie visada prisimins, visa tai yra įdomu, bet mes po truputį be abejonės, kaip ir visi kiti, vargstam nuo to ir jau laukiam, kada galų gale normalios, komfortiškos sąlygos bus ir kol kas tai nežinau, nelabai. Nieks Eglė nežino, ir čia Lietuvoje yra iš tikrųjų labai daug nerimo, tikrai galiu, nežinau, paguosti tave, kad visas meno pasaulis čia, muzikai, teatralai ir visi, kas yra susiję ypač su scenos menu, tai tikrai yra visiškai nežinioj ir nežinia, kaip čia viskas bus, bet dar šiek tiek kalbant apie tavo mokyklą, tavo jau dabar ir galima sakyti ir Dainiaus Mačikėno, tavo vyro mokyklą mokslininko, kaip tu sakai, informacinių technologijų specialisto ir fotografo dar reikėtų pasakyti, nes jūs kartu visą tą pavertėte į tokią tą pasaulinę mokyklą, nes aš taip išskaičiau, kad ne tik tai jau San Diego vaikai šoka, mokosi šokio meno, bet ir lietuviai, taip pat ir japonai, ir šveicarai, taigi išsiplėtė tą geografiją labai stipriai, ar ne? Nu, be bejonės, aišku, kad tie atskiri pavieniai atvejai vaikų nesandiegė, tai yra tik tai atskiri pavieniai ir be bejonės yra gražu, kad jie atsitinka ir kai kurie santykiai iš tikrųjų labai sustiprėjo ir, nu, na taip, nuo vasaros, sakykime, ir mes turėjome mokinių ir kurių susitikimas, sakykime, su baleto mokykla pakeitė stipriai gyvenimą dėl to, kad, sakykime, jie pakeitė mokyklas ar pradėjo mokintis baleto žymiai rimčiau, sakykime, kur nors Čikagoje arba Havajose. Bet tai vis tiek, tai yra, nu, na, tai yra, kaip aš pasakyčiau, tai nėra taip juntamai stipriai, bet tai duoda idėjų, tai duoda tiesiog tokį postumį idėjoms, kaip galima būtų tą vis tik tai situaciją išnaudoti. Dėl to, kad sakau, kai pradžioj, kai tai atsiranda, kai žmonės tik tai pripažįsta galimybę, kaip o įdomią, visų pirma, tai atsiranda žmonių, kurie arba pakankamai drąsus tuo pasidomėti ir pabandyti, sakykime, ne visi bando, ne visi drąsus bandyti. Ir kiti, kurie bando iš to pasinaudoti kažkaip tai naudingai tuo metu, bet ar tai bus ilgalaikiai, tik tai vėliau su laiku. Ar tai bus tikrai ilgalaikės galimybės ir patvirtintos laiko kaip naudingos, kaip sėkmingos, parodys tik tai laikas. Tai dabar yra, sakau, toks, visa tai tiesiog duoda peno idėjoms labiau. Idėjoms ir sakykime, jeigu prieš tai aš pati vidutinio amžiaus būdama, sakykime, buvau skeptiška dėl tam tikros, sakykime, medijų platformų vaikų švietime meno srityje, kaip nu, suprantat, ką tai reiškia, pavyzdžiui, čia netgi gauti tam tikras galimybės, tai yra
stipendijas gerose mokyklose, kad tu būtum pastebėtas iš tūkstančių. Tavo Instagram puslapis turi turėti tūkstančius gerbėjų su tam tikrų skaičių tūkstančių. Ir tai padeda vaikam gauti geresnius mokslus. Lietuvoje turbūt tai būtų išgirsta dar kol kas taip, nu kaip tau Gabija skamba. O mes, ir aš buvau lygiai taip pat skeptiškai. Dabargi, kai mano vaikai, aš pamatau Gabų vaiką, visų pirma, aš paprašau, kad tėveliai pradėtų dirbti Instagram krypti. Ir dėl to, kad išmokinti vaiką, tai dar nepakanka. Tas vaikas turi būti pamatytas tarp šimtų tūkstančių kitų pasaulio vaikų, pamatytas teisingų žmonių, pamatytas ten surasti savo tą tikrąją vietą, kad jam toliau mokytis surasti tą savo pašaukimą būtų kuo geresnės sąlygos. Tai va tam šitos atsivėrusios, kai žmonės daugiau sėdi prie kompiuterio, daugiau sėdi prie visų šitų internetiniai erdvėj, tam tas padeda ir reikia pradėti galvoti, kaip tą išnaudoti. Dar galima pagalvoti ir apie kitą, dar meniškumą. Tai čia tokia daugiau mokykla nauda, kaip geriausiai rasti tą geriausią mokyklą. Ir meniniai dalykai tokie, kad, kaip aš sakau dabar, bet pradėjus, pavyzdžiui, filmuoti. Vaikai filmuojas ir siunčia savo video. Filmuota medžiaga šokėjo. Kaip mes sakom, niekada nepakeisim tikro teatro. Tai niekada nepakeis tikro žiūrovos, tikro žiūrėjimo į tikro meninio tos minutės, kurioje esi. Niekada nepakeis, tikrai taip niekada. Bet dabar mes to neturime galimybę šitos. Nu, nėra tos galimybės. Reiškia, viską stebime tik taip per ekraną. O pagalvojus, kaip tą video medžiagą pristatyti, galima iš tikrųjų labai skirtingai. Taip yra paprasčiausia, yra nufilmuoti telefonu ir pamatyti vienas kitą tiesiog paprasčiausiai dabar labai geros kameros telefonuose, bet galima pagalvoti, kaip dar galima tai būtų geriausiai pamatyti. Ir čia dar yra ir meninės galimybės, tai aš sakau, kai pirmą kartą, bet pasakysiu konkrečiai, kad nebūtų tiesiog žodžiai. Kai pirmą kartą mes nufilmavom savo mokinę, nu tai paprastai. O paskui tiesiog tą dieną buvo filmavimas, mokyklos tam teatre vadinamam, ir mes turėjom 3-4 žmonės su kamerom, kelios kameros buvo judančios, kelios kameros buvo stacionarios ir vienas dronas skraidė. Ir mes pabandėm viską sumontuoti. Ir kaip meninis pristatymas to mažo ten, sakykim, šokio gabalėlio, to mažo, sakykim, pasirodymo, buvo iš tikrųjų žymiai, žymiai įdomesnis ir žymiai labiau perduodantis esmę. Tai reiškia, tai yra galimybės, reiškia, tai tada galima, jeigu mes pradėtumėm tame reikštis ir domėtis tuo, tiesa, kitaip sakant, aukti tame. Kaip įdomiai būtų galima pamatyti tą artistą, aš sakau, pavyzdžiui, mesgi niekada, kiekvienas baleto artistas, va mes laidoje, kurie myli žmonės teatrą, kiekvienas baleto artistas pasakys, kad mes dažnai kalbam apie tai, jog stebėjimas repeticijos, baleto repeticijos, dažnai tai yra visiškai kitas patyrimas ir tikrai dažnai netgi įdomesnis nei spektaklis. Nes spektaklis, aišku, yra kompleksas visko, orkestras, kostiumai, apšvietimas, ir tai yra tam tikras meno kūrinys. Stebėjimas baleto artisto darbo erdvėje, kai nėra nei kostiumo, nėra kitų ten aplinkybių, apšvietimo, kai tu gali pamatyti tiesiog tą labiau asmenybę, žymiai arčiau, duoda visiškai kitą pažinimo tiesiog, mums žiūrovom, pažinimo visai kitus pojūčius. Tai gal galima tą būtų išnaudoti. Na, iš tikrųjų, taigi tas karantinas, na, kaip sakyt, įkvėpė ir video, tai yra baleto teatrui, ar ne? Čia jūsų šitoj mokykloje iš tikrųjų video teatras gimė, taip galima sakyti. Bet negaliu nepaklausti, kas yra čia aktualu ir mums Lietuvoje ir tame pačiame Lietuvos nacionaliniame operos ir baleto teatre, kur tu kalbėjai apie repeticijas. Ir, na, tie, kurie galbūt mūsų dabar klauso, nelabai įsigilinę į tą specifiką, mokymosi šokio, na, daug kas galvoja, na, kaip galima išmokyti šokti baleto meno per nuotolį, na, nėra to tokio artimo bendravimo vienas su kitu, na, tarkim, tu su savo mokinėm, bet vis dėlto aš kaip suprantu, tai irgi yra įmanoma, pasirodo.
Matot, laikė, iš tikrųjų, tai, kaip ir, aš nežinau, turbūt, man atrodo natūraliai suprantama, kad mokytojas taigi nešoka kartu su mokiniu. Mokytojas sėdi ant kėdės. Bet jisai paliečia, pataiso tavo, nežinau, koją, ten iškeltą, patempia dar į viršų. Mažam vaikui, taip, 11-12 metų, tai čia tą mes šiek tiek prarandame. Ir tai ne visi tą daro, bet tai yra labai, labai naudinga, dėkinga, bet tai yra 11-12 metų vaikam. Toliau mes to nebedarome. Todėl taip šiek tiek gyvo bendravimo reikia, bet tai yra tikrai įmanoma. Ir mes patys susidūrė, pavyzdžiui, su tam tikrom sąlygom, aš net Lietuvai šiek tiek, kaip sakant, uždėjau tam tikrų iš patyrimų savo. Mes tikrai buvom pilnai uždaryti ir iš tikrųjų va dabar vaikai mokinosi, nu va dabar va kur ten konkursuose kažką laikyti. Mes mokinomės garažuose, iš tikrųjų, kambariuose, mažuose, tikrai mažuose erdvėse. Staiga jau pasidarė per mažai, nu, galų gale grindės neteisingos, vaikų sveikata, jeigu mes tikrai rimtai šokam, yra svarbi. Aš tiesiog paslėpiau raktus mokyklos tam tikroj vietoj, kur vaikai pagal tvarkaraštį ėjo į mokyklą. Ir jungdavos iš mokyklos, ne iš namų. Aš sėdėjau namuose, nes man kėdėda, tai nesvarbu kokia, kur. O vaikai ėjo į mokyklą ir iš mokyklos tai buvo visiškai pilna vertės. Problema didesnė yra su grupinėm pamokom, tai čia yra taip. Bet ir grupinės pamokas, aš žinau, kad mokyklos su fantazija daro, pavyzdžiui, turėdami 3-5 sales, padaro grafiką, kuomet 5 vaikai 5 skirtingose salėse dirba, o kitą dieną kiti 5 vaikai kitose salėse. Tai kitaip sakant, čia fantazijos ir technologijų. Aišku, mums reikėjo didinti interneto spartą. Internetas, aišku, žinoma, kad yra vienas yra perdavimo duomenis, kitas yra priėmimo duomenis. Tai reikia suprasti, ką didinti. Nesuprantat. Bet kartu visa tai buvo visiškai, ir yra dabar gana lengvai išsprendžiama, sakau, ne tai didesnė problema. Didesnė problema, kurią mes dabar sprendžiam, yra vis tik tai vaikų pirmas dalykas. Tai vėlgi nėra to vis tik tai gyvo. Gyvas šokimas scenoje ir jo priėmimas žiūrovų yra skirtingas negu video. Kaip sakau, video turi labai tam tikrų įdomių momentų, bet gyvas matymas yra, atrodo visai kitaip. Gyvas šokimas taip pat yra vaikam kitas. Mes aišku stengiamės, kas yra tas video teatras. Video teatras mokykloje tai yra tiesiog erdvė, kuri yra baleto salė pakankamai didelė, yra pakabintos kulisos, yra šiek tiek apšvietimo. Bet vaikam tai suteikia galimybę. Visų pirma, vaikai susirenka iš daugelio mokyklų. Jie neteina, mūsų vaikai, tai jie lyg ir apsipratė jau prie tos erdvės, bet kiti ateina į kitą erdvę. Jie turi persirengimo kambarius, jie turi erdvę, kurioje jie ruošiasi, jie turi visus tylos ženklus, kuomet vyksta filmavimas arba kuomet vyksta tiesioginės konkurso transliacija, kada reikia laikytis tylos. Yra žiūrovai, kurie sėdi laukia, taip pat yra tėvai, vien po pavėsinę, jie sėdi, stebi, šiek tiek mažesnis, mažiau jų yra, bet vis tiek jų yra. Ir nėra tos galimybės laukti nuo ryto iki vakaro, nes jeigu, kaip sakau, tame teatre, dabar jau tvarkaraštis gana intensyvus, bet tas yra gerai dėl to, kad jie turi galimybę sušokti tik tai vieną kartą. Tai reiškia, jų pasirodymas turi būti gana rimtas, tai yra taip, kaip teatre. Kartuoti momento negalima. Tu esi tiek įsisukus į tą savo naują gyvenimo projektą, tiek jau 6 metai tai mokykloje, ar ne, ar daugiau jo. Ir ta pradžia tikrai nebuvo lengva, aš kaip suprantu, bet dabar jau kiek jau tų vaikų apie 80 ar jau 100 ar daugiau, tai aš taip suprantu, kad taip įsisubavot, kad net nepagalvoji, kad galėjo tai būti klaida ir ne tas tavo pasirinkimas, kaip tu jautiesi jau dabar. Čia, skaičius tai visiškai nieko nereiškiantis. Skaičiai visi gali būti labai, labai priklausomai nuo aplinkybių, kas ką reiškia. Labiausia, aš manyčiau, kad pirmas žingsnis pirmin į tuos tikslus, tai yra šiemet, todėl kad iš esmės, taip strategiškai galvoju, mano didžiausias noras buvo šiek tiek, kaip taip pasakyti, pasidaryti reikšmingesniai San Diego baleto bendruomenį. O čia Amerikoje tas yra labai sudėtinga dėl to, kad, kaip minėjau, žmonės labai konservatyvus. Ir iš esmės 90% žmonių, jo labai, kai tu nesidomi menu, iš esmės priimi tik tai, kas yra kartų dešimtmečių įprasta. Ir domėtis bet kuo menu, tiesiog iš esmės nesidomima čia.
Todėl, bet su kokiom naujovėm ar kažką inovatoriškai darant, buvo praktiškai neįmanoma ir tai buvo tikrai labai didelis nusivylimas, sakykime, nu, tiesiog tas, nežinau, frustracijas turi, tai vadinasi, taip, kai tu darai, atrodo, niekam tai neįdomu. O dabar tiesiog prispyrus aplinkybėm žmonėms, žmonės pradėjo eiti ir jie susipažįsta ir sako, o kaip čia viskas modernu, kaip jūs čia visko galite pasiūlyti ir kaip jūs čia visko mokate. Ir ar mes galime pasinaudotomis jūsų siūlomomis galimybėmis. Ir aš manau, kad tai buvo pirmas žingsnis šiek tiek įtakoti baleto bendruomenę ir būti reikšmingams, kas ir yra, man atrodo, nu, dėl ko mes tai ir kaip ir darom. Ne dėl to asmeninio reikšmingumo, bet dėl to, kad tu jauti, kad tu dabar gyveni kartu su visais. Ir, pavyzdžiui, aš iš karto pajutau, sakykime, mūsų vaikam atsivėrė labai daug galimybių su šiais metais. Jie pradėjo dirbti, sakykime, su choreografais iš New Yorko, iš Los Angeles ir jie dabar jauni tie choreografai, bet tie dabar, kur ten tūkstantiniai gerbėjai, kur visi apie juos kalba ir kur jie po truputį tampa. Bet žinot, taip atrodo, pradžioje tarp jaunimo jie pasidaro populiarus, bet dabar paskutinis tas konkursas, kuris buvo toks, nu jau, sakykime, Italijoje organizuotas baleto ir viso pasaulio vaikai ir jie šoko tam tikras šiuolaikinės choreografijas, tai pirmas vietas, dvi ar tris pirmas vietas už choreografiją gavo ta jauna choreografija, kuri yra iš tikrųjų iš New Yorko, dabar dirbanti Los Angeles ir su kuria mes kartu dirbame. Tai va tokios labai priartėjimo galimybės, va per tai, kad mes suinicijavome, mes gavome atsaką ir tai duoda labai gerų idėjų ir man kaip menininkiai ir mano vaikam, būtent tas, ko prieš tai labai labai trūko. Egle, mes čia skambinam tau iš Lietuvos, iš Vilniaus, iš Nacionalinio operos ir baleto teatro, tai negalim nepakalbėti apie tavo tikrą gyvenimo etapą, tą turbūt nežinau, vis tiek svarbiausia gyvenimo etapą čia mūsų teatre ir tu dar prisimenis, dar sapnuoji savo vaidmenis? Aš iš tikrųjų įdomus klausimas. Aš iš tikrųjų dažnai sapnuoju, nežinau, ir vis bandau psichologiškai išsiaiškinti, ką tai reiškia. Labai dažnai sapnuoju, kad aš iš tikrųjų, tai kaip ir aš sakau, aš jau pabaigiau tą savo karjerą labai greitai, vidurį metų, sausio mėnesį, tiesiog nusprendžiau, kad laikas ir viskas ir išėjau. Ir sapnuoju, kad aš esu grįžau ir šoku toliau. Ir kažkaip tai niekaip negaliu išeiti. Bet ir nėra geras tas mano buvimas tam teatre, bet aš vis dar gaunu kažkokius vaidmenis ir niekaip negaliu pasitraukti. Ir vis tai ir tą spektaklį sušoku, ir tą sušoku, ir tą sušoku, bet tokio va tikro džiaugsmo nėra. Nu, tai va šitą sapną prisipažinsiu, sapnuoju gal jau 5 kartus ir bandau pagalvoti, ką tai reiškia. Ar tai kažkaip neužbaigiau? Taip. Taško nepadėjau, ar čia tas vidinis toks visų artistų, aš kaip ir norėjau galbūt to, bet, nu, kitaip sakant, iš tikrųjų gyvenime tai niekad nesigailiu ir man atrodo, o, buvo geras laikas ir dabar tik tai bandau iš visų jėgų suteikti savo vaikam mokiniam tą, nu, perduoti, kad jie tik tai mėgautųsi, kad kuo daugiau mėgautųsi, nes tai yra taip gera ir kad dabar jie turi galimybę tuom džiaugtis ir kad jie pergyventų mažiau, žymiai mažiau, kad džiaugtųsi savim žymiai daugiau, kad imtų iš viso tų galimybių, iš tų scenos galimybių, kuo kiek galima daugiau ir su džiaugsmu, o ne su pergyvenimais, kaip dažniausiai mes artistai tai darome, dažniausiai su labai labai daug tų jaudinimusių nereikalingų, tai va taip su tais sapnais. Aš tai kažkodėl galvoju, kad tas tavo sapnas besikartojantis, tai galbūt reiškia kaip tik tai, kad tu, na, turbūt gal laiku išėjai pačiame savo žydėjime, nes nežinau, kaip sakoma, reikia laiku pasitraukti nuo scenos, gal tai reiškia, na, tiesiog nežinau, man taip atrodo, bet vis dėlto tie tokie scenos košmarai dar sapnuojasi, ar ne, čia kiekvienas mes muzikas turime savo košmarą, kiekvienas turi kažkokį, tai nežinau, profesinį, kitaip tariant, košmarą, tu neturi to. Ar čia tik tai va tie, kur tu sakai, kad dabar tie vaidmenys? Aš turėdavau visą laiką, kai Otelą, Menoforto, Nekrošiaus Otelą, kai vaidindavom, kad
o jėtų ir vėl reikia eiti sceną, ir kur ta mano knyga, kur tas mano tekstas dėl visa ko, kad spektaklis yra netikėtas, ir aš neturėjau laiko pasikartoti, kad aš žinau, kad viskas yra manyje, bet aš neturiu tos knygos, ir aš vis sakau, Audriau, kur mano knyga, ir jas ieško panikui tos knygos. Tai va šitą tekstą, kitaip sakant, pasikartoti prieš pateinant spektaklį, tai va šitas sapnas kartodavosi, nu, aš nežinau, nu, labai, labai dažnai, ir aš pastebėjau, kad nebesikartoja, ir taip galvoju, o, kažkaip, nežinau, ar tiesų nekrošiaus išėjimu, ar čia kažkaip pastebėjau, kad ne, šito nebesapnuoju sapną. Tai gaila. Tai gaila, iš tikrųjų, tas susidūrimas su dramos teatru buvo labai, labai ryškus. Nežinau, kaip teatre dirbi, tai yra kasdienybė tavo pasidaro normalu, kad šoki baleto spektaklius ir kad susitinki su baletmeisteriais. Čia buvo toks visą laiką, kiekvieną kartą šiek tiek šokas pačiai savo ir kuris atnešantis. Man tiek daug spyrių davė daug, va, tokį, krūtiek, judėk, eik per stresą, eik nebijok, eik per kažkokią labiau stresuotą, nu, tą, bet padaryk to žingsnius ir būsi laimingesnė, paskui būsi labai laiminga, paskui važiuosi ant to savaitę. Nu, ant to padarimo tokio per lygtai, per perėjimą per save, per savo komfortus visokius. Tai kaip aš suprantu, kad tu kažkaip tai mėgstina tokius iššūkius, tau jų reikia, tų iššūkių, aš nežinau, jeigu baletas, tie pagrindiniai vaidmenys ir geri pagrindiniai vaidmenys ir gerai įprasminami jau tampa rutina, tai nekrošius, dramos teatras, vėl tau kažkas naujo ir kur davė labai daug atvėrė kažkokių tai naujų požiūrių, naujų kelių, tai dabar čia ta baleto mokykla vėl iššūkis, aš nežinau, ar čia tavo tokia natūra, ar čia tas... Baletas tave išmokė visą laiką eiti kur kas didesniais žingsniais, negu kad šiaip eilinis paprastas žmogus galėtų, kaip tu atrodo. Ar tai tavo prigimtis? Aš manau, kad dalinai natūra, bet iš kitos pusės aš norėčiau prisiminti pavyzdį, kaip prieš, sakykime, jau prieš pat išeinant buvo paskutinieji mano spektakliai su Martynu Remeikiu, kur mes kartu jau šokom. Ten, sakykime, nu, kad ir kapelėje paskutinis spektaklis, kurį aš ir pasirinkau. Ir jisai buvo pakankamai iššūkis man, jau būnant tam amžiai, techniškai sušokti, techniškai spektaklis buvo sunkus, bet tai buvo toks džiaugsmas ir toks malonumas, kuris buvo, nu, kaip sulyginama galų gale viskas suėjo. Tai nebuvo visiškai diskomfortiškai, nu, suprantat, nu, per daug stresuota, tai buvo iki tiek komfortiškas pojūtis spektaklio metu. Ir kurį aš matau dabar, kai aš žiūriu tą sakykime, vaizdo medžiagą to spektaklio, ir ten, ir matos, kad va gal galėsiu, ir aš tada kartais galvoju, o jeigu mes neturėtume, nu, sakykime, mūsų operos ir baleto teatrai, repertuaras jų keičiasi, artistai, čia yra tiesiog tokia schema, sakykime, tokia sistema yra Lietuvos operos ir baleto teatre, kad artistai vienu metu šoka, kiek ten, 15 spektaklių pavadinimų per mėnesį. Tuo metu, kai kitur, yra kitokios sistemos. 4 spektakliai. 4 pavadinimai per metus. Ir mes dažnai su artistais diskutuodavom. Tai kurie, čia sistema geresnė. Yra pliusų ir minusų abiejose. Iš kitos pusės aš galvoju, kad jeigu aš būčiau kažką dar žymiai daugiau, nesuprantai, tiesiog dažniau, žymiai dažniau tą patį. Tai be abejonės, nu, taip jau gal dabar patyrimas, toks jau to mano amžiaus patyrimas, sako, bet be abejonės, kad tie atradimai, jie nedrinktų, bet įgūdžiai didėtų. Ir gal jau toks senovinis kalbėjimas atrodo, bet kai artistas atranda komforto daugiau, jis pradeda mėgautis tame. Ir va tada ir tas meniškumas, dar kita kokybė meniškumo atsiranda. O mano gyvenime, kiek aš atsimenu, buvo viskas labiau panašu į bėgimą, ir paskui tie konkursai, paskui tie nauji spektakliai, paskui tie partneriai, traumos ten. Ir visa tai kažkaip, nu, taip, tai tik toks įspūdis, kad tik tai bandžiau, paskui atradau spektaklį, jį sušokau gerai ir išėjau. Nu, va toks va truputį pasiliko įspūdis. Nors, nu, aišku... Žinau, turbūt tą gulbežerą galima šokti, niekada jis nebus tobulas. Tai gal ir taip, nežinau. Bet vat įdomu pamastyti tokiais.
Tai aš kaip suprantu, tai tos komforto zonos tau kaip ir pritrūko, ar ne? Tenai, kad pasijaustum tu kaip šokėja komfortiškai, ką tu dabar savo mokiniams sakai, kad, na, nu, ir užsiminėjai šiame pokalbėje, kad iš tikrųjų mėgaukitės tuo, ką darot, kad nestresuokit, nes tavo gyvenime kaip baleto artistės, tai buvo, na, tikrai tokio daug streso tokio, ar ne, dėl to bėgimo, aš kaip suprantu. Šiek tiek per mažai pasimėgavimo tuo, tais darbo vaisiais dideliais. Bet nu, galbūt ir toks laikas buvo, nežinau, mes daug padarėm visi ir nežinau, sunku dabar vertinti, čia turbūt nėra įvertinama, čia galima tik tai pamastyti ir paimti geruosius tos momentus ir perduoti kitiem, kad pasinaudoti tuom, kas buvo gera, kad, nu, kas yra geras patyrimas. Aš taip tiesiog galvoju, bet iš tiesų tai taip aš galvoju, kad vien naujų galimybių suteikimas artistui, tai nėra dar 100% tai, ko jam reikia. To nepakanka dar, kad pagelbėti artistui, pasijusti tikrai, tikrai komfortiškai, kad jisai pajustų, kad jis yra savo vietoj, kad jis yra globojamas, mylimas, kad jis gali kurti, kad jis turi laiko kūrybai. Manau, kad atneštų labai daug gerų rezultatų, nes mūsų laikais tai buvo mes bet žinot, buvo tas nepriklausomybės laikas, mes čia turim išgarsinti čia Lietuvą, tik tai pristatyti labai gerai, na, taip gastrolės ten visos. Dabar yra kitas laikas, tai gal dabar galima daugiau užsiimti kūrybą, nežinau. Ir iš tikrųjų, aš tai, kiek žinau, tai šokėjai, na, bent jau pagrindinių vaidmenų atlikėjai, čia, nežinau, ne konkrečiai apie tave kalbu, bet pasakodavo, kad iš tikrųjų labai patirdavo spektaklių metu, kur čia publika ploja, žodžiu, džiaugiasi, jūs šypsote scenai, o jie iš tikrųjų patiria labai netgi didžiulius skausmus dėl tų pačių traumų, kas nepaslaptis ir dėl tos, na, tokios aktyvios fizinės veiklos, nežinau, kaip čia scenoje tokių neįmanomų padaryti, regis mums paprastiems žmonėms žiūrint dalykų, tai būdavo taip, kad tas, na, skausmas po šypseną pasislėpdavo scenoje. Čia, Gabija, tai aš manau, kad čia toks biškis spekulacija, daug yra spekulacijos tiek ir Amerikoje, tiek ir Lietuvoje šitą temą. Manau, kad tai yra spekulacija. Ne, tai yra sudėdamoji dalis baleto artisto gyvenimo, reikia su to susitaikyti ir patirti irgi džiaugsmą iš to. Tai be abejonės būna išskirtinių dalykų. Pavyzdžiui, aš kažkada praradau savo gastrolę su Eichmanno trupe Paryžiuje, su Raudonaja Giselle, kur buvau praėjusi konkursą, buvau iš tikrųjų praėjau, ten tarp kitų balerinų pasirinko mane. Buvo toks didelė pergalė saudė, jie negalėjo sudalyvauti, nes man operavo piršto falangą, kurią teko išimti dėl neteisingo gydymo. Dėl neteisingo gydymo tiesiog buvo leidžiami man vaistai, koja, pratyriau pusę metų, turėdavau patirti didžiulius skausmus šokdamas spektaklį ir galų gale kaulas ištirpo, jį išėmė ir aš sveika gyva, bet gastrolėse nesudalyvavau. Tai tokie patyrimai, aišku, tai yra neteisingi, tai yra klaidos. Bet naudotis klaidom, sakant, kad tai yra artisto gyvenimas, klaidų atsitinka visur. Klaidų iš tikrųjų atsitinka visur. Ir man dabar čia yra tik tai smagus papasakojimas savo vaikam, kad jie ten save saugotų labiau ir neleistų savo vaistų jokių neįkoja. Tai čia toksai daugiau vaikam, kad o, įdomumas papasakoti. Bet tai nėra realija ir aš manau, kad visi tie filmai, su kuriami ten ir kalbėjimą apie tai, tai netiesa iš tiesų. Tai yra norma, visiška norma. O publikos aplodismentai yra tikras džiaugsmas artistui. Ir kuo daugiau plotų ir kuo ilgiau, tai tik tai labai labai iš tikrųjų padėka artistui. Ir labai labai gera tą girdėti. Tikrai. Na ir ypač dabar, kai tų publikų nebėra, žodžiu, bet vis dėlto dabar apie tos vaidmenys tavo kalbant, prisimenant juos teatre, tai aš kaip suprantu, ką tu kalbėjai apie Kopelį, ar ne, tai čia tas yra, kur tu pasidalinus savo paskyroje, kad tai mano paskutinis ir pas geriausias, ar čia ne apie tai kalba? Taip. Mhm. Tai kodėl toks pats geriausias tu? Nežinau, nu, vat, kaip, kodėl. Manau, sutapo, viskas sutapo. Choreografija, man patiko šio techniškai sudėtingas, vizualiai žiauri gražus. Garsiausias ten vienas iš garsiausių scenografų, kostiumų dizainerių. Choreografas buvo mūsų labai artimas bendramintis, partneris tobulas. Muzika jautėm kartu,
aš atsimenu, mes susitardavom tiesiog mėgautis. Ir taip šokdavom. Tiesiog mėgautis, klausytis muzikos. Abudu klausomės muzikos ir taip šokdavom. Ir tai... Tai nebijoti, kad man piruotas koks neišėjus, kas dažniausiai būna, ar kad oi, kad čia techniškai viskas, bet tiesiog šokti ir mėgautis. Tai man iš tiesų tai buvo iš prisiminimų labiausiai įstrigęs ir be to pats spektaklis buvo labai įdomus. Aš nežinau, ar jis dabar dar eina, bet nežinau, tai, bet tai sakau, ką čia kalbėti apie praeitį, žinai, čia buvo viskas, nu... Praeitį, aš sakau, turbūt suėjo tai, kad tai buvo ir klasikinis, ir šiuolaikinis, labai geras, o, toksai, kaip čia, miksas, nežinau, kaip pasakyti lietuviškai, to, nu, derinys klasikinio ir šiuolaikinio šokio, labai graži muzika, Delibas, Čaikovskis, aš kiek žinau, Čaikovskis mokinosi iš Delibo. Kaip pavyzdį ėmė, tai iš tikrųjų tai yra to labai gera muzika. Ir geras baletas, reikėtų prisiminti visą tą spektaklį pasižiūrėti dar. Iš kartais galvoju, o, reikėtų pasižiūrėti tą spektaklį dar kartą. Taip, na iš tikrųjų, bet aš tai kažkaip tikiuosi, kad na, ne vienas tas vaidmuo tau yra taip įstrigęs, kur tu galėjai mėgautis, gerėtis, ne tik tai galvant apie tas na, sudėtingas techninės detales. Ne, be abejo, tai aš ten nekalbant ir ten visi Carmen, ir ten Romeo ir Julieta, ir puikus Gulgarė Gulbežerą, aš dabar labai mėgstu prisiminti Gulbežerą kaip savo vieną geresnių baletų, bet jo, ir yra dar tokių, kurie nematyti kažkaip Lietuvoje niekada, kurie buvo man labai labai mylimi, pavyzdžiui, buvo Latvijoje toks įsidabrinis šydas, baletas, kurį šokdavau pastoviai, labai geras baletas buvo, gaila tiesiog, kad kažkaip niekad neteko Lietuvoj sušokti jo, kokios gastrolės mainai būtų buvę gerai, bet dėja tas neįvyko. Galų galė, mano net ir tokie mažesni, tai man yra tekę, šokdavau tokį Smorigino, kur vėjau suklysti, bet nu vienas iš tų Smorigino miniatiūrų, ir vienu metu konkursam reikėjo jį kažkaip prailginti, jis buvo per trumpas, ir mes prailginam, reiškia, choreografas Jurijus Smoriginas man dastatė pradžią, visiškai be garso, be muzikos. Ne muzikos, tai buvo, muzikos buvo tik tai ta dalis. O, dainos apie mirusius vaikus buvo, va, bet tai ta daina, tai jinai ta daina, o mums reikėjo ilgiau padaryti. Ir man padarė pradžią, kur aš šokau viena. Man atrodo, čia tas, jo, kur aš šokau visiškai viena, tik tai pagal savo judėjimo garsą. Ir aš atsimenu, man tuo metu buvo toks atradimas, kad naudoti tą garsą kojos prabraukimo per grindis, kvepavimo, nes kai uždūsti žymiai labiau stipriau kvepuoji. Ir va tada, įsivaizduok, tai buvo, prieš 30 metų. O dabar mes kalbam apie tai, kaip apie, ir dabar labai daug tas naudojimo. Pavyzdžiui, dabar čia laikiniai choreografijai, oi, kaip įdomu, kiek daug papildomų garsų naudoja, tų tiesiog papildomų plojimų, pašaukimų šiek tiek, visokių, netgi veido grimasos ir ten tų vat, judesių, kurie vat, suteikia tą kažkokį visai kitą tekstūrą. Žinai, šokį, na, iš tikrųjų, labai įdomu, bet vat, tai vat, kad nebūtų tie prisiminimai tokie. Labai iš tuo senovinių, tai va, kiek labai modernumo buvo. Tada galim buvo labiau pavystyti, manau, dabar. Va, tai va čia tiesiog va, tai pasakymą, žinai, kad kaip gerai, kad yra dabar, sakykime, nu va dabar gal šiek tiek sustojo tie šio laikinis tas šokio impulsas, kaip jis vadinasi, ar kažkokiu tokiu vadinamų platformų, kur artistai ne tik tai tą repertuarą ar tas gastrolės savo daryti, bet kur galėtų užsimti kūrybinę, labiau kaip laboratorija tokia kūrybinė, kad galėtų kuo daugiau suteikti artistam tų, nes aš manau, kad iš čia gimsta patys įdomumai ir nauji choreografai taip gimsta ir naujos visokios idėjos, tai kad kuo daugiau to darytų. Taip, iš tikrųjų, o kas yra tokie na, tie momentai, apie kurių tu nenori prisiminti iš to teatro gyvenimo? Gal kokia konkurencija buvo didžiulė, gal kažkokio tai vaidmens negavai to, kurio norėjai, gal kažkokie partneriai nepatiko, ar nėra tokio jau viskas šilnai, o į praeitį ir nenori apie tai galvoti? Ne, kad kaip ir dabar jau viskas pasimiršta, bet buvo galbūt vidury, sakykime, ta karjera, kokį ten 20-3 metus, tai kažkur ties viduriu buvo tokia gana ilga prastova,
Ir jeigu vieną tokią prastovą su operos ir baleto teatru aš sėkmingai, ačiū Alai Sigalovai, tam pačiam Eifmanui, kurių dėka aš atsiradau Latvijoje ir tenai buvo mano dalis gyvenimo praėjo Latvijoje, Rygos operos ir baleto teatre. Tai, bet tai buvo ir tokia kažkokia prastova, kai nu, nieko tiesiog nedariau operos ir baleto teatre. Tiesiog man vieto, nu, kaip sakant, aš buvau nereikalinga. Ir tas laikas nebuvo geras ir jis tiesiog toks prarastas šiek tiek laikas, bet tas prarastas laikas iš kitos pusės turbūt yra ir geras, nes gal suteikia galimybės, gal dėka to prarasto laiko paskui atsiranda vat, tas vėl nauja banga to, vat, kaip sakau, tokios vat, kavelės, ar kokio ten Simonovo, kai buvo Dezdemona, to gimė dar kažkokie tokie baletai, netgi Ratmanskė, susitikimas su Ratmanskė, Ana Karenina. Jie paskui žymiai geriau prasijaučia, praskamba po tokių šiek tiek tokių ramesnių laikų, tai gal jie irgi yra į gerą ir nėra visai neigiam. Negalima visą laiką būtent tik tai visą laiką viršuje, reikia kažkada truputį nusileisti ir pailsėti, tai gal, nežinau, sunku pasakyti. Dabar aš sakau, aš nieko neatsimenu blogo, man viskas buvo puiku. Taip ir turi būti, iš tikrųjų, ir aišku, negaliu nepasinaudoti progą ir pasveikinti tave su gimtadieniu gražiu. Žodžiu, iš tikrųjų, toksai gražus tas skaičius, tai matyt, gal ir toks metas, tam tikras etapas gyvenimo ir kažkaip vis tiek galbūt persvarstai, ar tu kažkaip prisimeni tą pačią pradžią, kodėl baletas, kaip jisai, ar jis tave pagavo, ar tu jį pagavai, kaip čia atsitiko, kad tu vis dėl to nuėjai tą liepsnelę ar tai šokio kolektyvą, kur mes ten ir su tavim ir susitikom. Ir kodėl baletą pasirinkai, kurio, aš kaip suprantu, to pasirinkimo niekada nesigailėjai ir nesigailėjęs. Ja, ne, aš manau, kad tai buvo nuspręsta kažkoks likimo vis tik tai mano aišku, tėvų. Čia tas likimas tai mano tėvai, mano mama ir mano tėtis, kurie yra tiesiogiai tą įtakojo, bet aš atsimenu savę 3 metų, kad aš, kitaip sakant, savo ankstyviausiuose atsiminimuose dar iki susipažinimo su baletu, aš jau tą baletą labai labai giliai savyje turėjau. Ir, nu, žinau, aš atsimenu, kad tėvam komentuodavau, kad aš būsiu balerinė, man buvo 3 metai tuo metu ir dar buvo, tai buvo iki pirmo žingsnio į tą baleto salę. Ir tai manau, kad čia turbūt, nežinau, sakau, aišku, ačiū, dėkoju tėvam. Ir galbūt buvau laiminga, kad man tas pritiko. Iš kitos pusės, nežinau, kažkada turėjau susitikimą su labai garsiu New Yorko, nežinau, kaip lietuviškai psychic, ateities to numatytoju. Tai jisai pasakė, kad aš visuose savo gyvenimuose baletą šokai ir šoksiu toliau. O, tai smagu girdėti ir iš tikrųjų dabar, na, aišku, vėlgi negaliu nepaklausti, nes ir yra visokių ir minčių ir tavo interviu išsakytos ir tavo ir su tavo vyru Dainiumi, kad ta ar negalvojate grįžti čia į Lietuvą, dabar jau kai ten užkariavote San Diegę, tą jau mokykla įsibėgėjo ir tą jau turite ir subūrę tam tikrą būrį būsimų balerinų, bet ar svarstot apie tokią kelionę? Nežinau, kaip atsakyti. Ar atsakyti pragmatiškai tą klausimą, ar atsakyti filosofiškai? Kaip tik tai norim. Pragmatiškai tai turbūt labai aišku, koks tas būtų atsakymas, nes Lietuva yra viena, Amerika yra kita. Gal filosofiškai tada? Pragmatiškai tai būtų atsakymas toksai, o ką aš ten veiksiu? O ką aš ten veiksiu? O ką Dainius ten veiksiu? Tai aišku, galima būtų sakyti, tai aišku, kad susirasim ką nors ten veikti. Tada jeigu, ar tai aišku, kad susirasim ką nors veikti, tai tada klausimas, tai kodėl Lietuvoje susirasti, tai gal tada Europoje, ar kažkur Amerikoje, kur galimybės platesnės yra šiek tiek gal tada ieškoti to veikimo, veiklos. Nu va taip, čia toks pragmatiškas mąstymas. Dabar, ar aš kartais mąstau apie tai, tai tarp kitko, kai baigiau Čiulionio metą meno mokyklą, 10 metų neįėjau į mokyklą. 10 metų, kažkodėl nenorėjau eiti į mokyklą. Staiga po 10 metų kažkas apsisuko ir aš su didžiausiu malonumu ateidavau ir dar norėdavau būti ir nėra ten ką veikti man, bet aš dar tose koridoriuose vaikščiodavau ir buvo labai labai gera. Tai kai kažkaip tai
ilgą laiką jokių mąstymų apie Lietuvą nebuvo, jokių. Man, aš aišku turiu ten draugų ir tėvai ir viskas, bet apie gyvenimą niekada nemąstyti. Dabar aš pradėjau kartais galvoti ir aš galvoti, o kaip būtų, jeigu gyvenčiau Lietuvoje, kokie būtų privalumai, kokie džiaugsmai būtų, jeigu gyvenčiau Lietuvoje, gyventumėm. Tai va, aš apie tai galvoju, bet aišku, kad vis tiek tai, sakau, tai vis tiek tai, turbūt tas pragmatiškumas laimi dėl to, kad tada visas tas aplinkybės sudėti. Ką, visų pirma, tai svarbiausia, ką veiksi, ką ten veiksi. O esi laiminga dabar? Dabar labai kažkaip, tai va dabar labai gera, bet aš manau, kad aš turbūt, tas charakteris mano yra toks ožiaragio, kur aš laiminga, kai man sekasi, o man sekasi reiškia, kai mano veikla pasiteisina. Kai aš kažką veikiu, ir tai nebūtinai, kad turi būti sėkmė, aišku, sėkmė turi būti, sėkmė tai yra vienas iš sudėdamųjų dalių, jeigu ilgai sieki ir nepasieki sėkmės, o pasieki nesėkmę, tai tada bum per galvą, tai taip biški blogai. Bet iš esmės dabar kažkaip vat, kažką veikiam ir dabar tų bendraminčių yra draugų. Aš turiu tą mokytojų dabar, kurios man ten skambina, mes ten kartu darom nuo ryto iki vakaro, iki 12 valandą nakties, ten kūrėm kažkokius planus, ten dviesi, trysi. Ir tas taip aktyviai jaučiasi. Ir vat, visiško to nebuvimas prieš 2-3 metus buvo truputį jau taip, sunku, bet dar reikia galvo, dar veikia, gal čia ilgai tiesiog trunka. Dabar labai gerai. Ir dabar aš pradėjau džiaugtis ir tą saulę, ir tą vandenyną, ir galų gale namais, žmonėmis, mokiniai savo, mano mokiniai tokie geri. Iš tikrųjų, mano tėvai mokinių tokie nastavus. Iš tikrųjų, Eglė, smagu girdėti ir toliau būk laiminga, ačiū tau labai, tai... Eglė Špokaitė, prima balerina, Lietuvos nacionalinės kultūros ir meno premijos laureatė, dabar įgyvendinanti savo dar vieną gyvenimo projektą už Atlanto, tai yra baleto mokykla San Diege. Smagu, kad buvote kartu su tekstūra, tai Lietuvos nacionalinio operos ir baleto teatro tinklalaidė, o su jumis šiandien buvau aš, Gabija Narušytė, LRT klasikos programų vedėja. Lietuvos nacionalinio operos ir baleto teatro tinklalaidė Tekstūra.